Sveiki visi. Taro kortų prognozė vasario mėnesiui dvynio ženklo žmonėms. Tai dvyniai. 10 kortų kaip visada. Pirmoji korta. Taurio aštuonakė. Na, krenta dykinėjimas. Korta dykinėjimas, bet, žinot, net juokas paėmė pažįstant dvynius. Kažin, ar jūs sugebate dvyniai dykinėti? Ko gero, nelabai. Va, bet galbūt patarė korta arba tiesiog prognozuoja, kad kažkurį periodą galbūt norėsite nuo visko tarsi atsiriboti, tarsi pasitraukti, tarsi kažkaip pailsėti ir neliesti kai kurių temų, neliesti kai kurių žmonių iš viso. Ir žinot, norėsit tiesiog, iš tikrųjų, tiesioginė ta žodžio prasme, padykinėti ir užsiimti savais reikalais, užsimti savo širdies reikalais, užsimti savo namais ir tiesiog persvarstyti visą savo gyvenimą, savo darbus, paplanuoti ateičiai. Norėsis tiesiog pasitraukti. Taurių penkiakė. Ir ne šiaip savo jums norėsis pasitraukti, nes gal šiek tiek ir pervargot, gal šiek tiek persitempėt. Ir jūs tokie judrus, jūs tokie bendraujantis. Bet viskam kartais ateina poreikis, kaip sakyt, atitrūkti nuo visko. Ir galimas dalykas, kad kažko nusivilsite, kažko nepasieksite, kažko galbūt nepadarysite arba, kaip žinot, toks neteisingas žodis, nedatempsite. Va, ir galimas dalykas, kažko teks atsisakyti. Nes dvi kortos dykinėjimas ir nusivylimas, jos kaip dvi sesės, žinot. Ir čia eina abi taurių kortos. Galimas dalykas tai širdies reikalų, kažkoks štilius arba nusivylimas mylimu žmogumi. Galimas dalykas, kad, žinot, į savo veiklą dėjote kažkokias dideles pastangas, įdėjote visą savo širdį ir kažko nepasisekė, kažkas ne taip, dėl kažko teks nusivilti. Trečioji korta. Jėga. Na, bet jūs būtumėt ne jūs, ar ne? Viską persvarstę, pasvėrę, permastę. Priimsite labai tokius stiprius, energingus, nu, ne tai, kad energingus, bet tokius tvirtus ir nenuginčiamus sprendimus. Ir tie sprendimai jums, žinot, atneš tokį tarsi įsitvirtinimo jausmą, tarsi galios jausmą. Ir jūs pamatysit, kad dar šiek tiek reikia kantrybės ir viskas bus gerai. Energingi paskui būsite. Po to tokio vasario pačiom pirmom dienom galbūt kažkokio nusivylimo, kažkokio vat, štiliaus tokio visame kame. Ar čia, žinot, ar mėnulis įtakos, ar kažkokios kitos planetos jūs įtakos. Bet bus kažkoks tai vat, toks nuotaikose jausis kažkoks truputėlį apatiškumas, nusivylimas. Bet paskui, žinot, viskas atsistatys ir vėl atgausite savą į tą ryštą atlaikyti savo pozicijas, ryštą atkovoti savo pozicijas, jeigu čia kažkur kažką ir praradote. Pažiūrėkime toliau. Kardų šešiakė. Na, štai. Ir,
Jūs būtumėt ne jūs, jeigu jūs nepakovotumėt už sėkmę. Ir darbe, moksle sėkmė. Visur eis, neveltui matot. Padikinėjot, nusivylėt, kaip sakyt, gal ir ašarėlę nubraukėt, apsvarstėt, bet jau kaip griebėt tą liūtą už nasrų, už šitų, už to tokio kudloto kailio ir pasieksite sėkmę ir užsitarnausite tą sėkmę. Jūs įdėsite tą stiprią valią, savo ryštą, energingumą, pozityvą. Dviniai beje labai pozityvūs žmonės ir tokie geranoriški žmonės. Ir perduosite visą tą į visatą energiją ir spinduliuosite tą energiją, kuri sugrįš jums sėkmė, sugrįš darbuose, sugrįš veikloje sėkmė ir toliau. Ir štai pagaliau kažkas keisis. Žinote, o keisis visada tie seni, neveltui čia buvo tokia pati ir nusivylimas. Tie seni stereotipai kažkokie, arba senos neviltys ir senos nesėkmės jos išeis. Ir sugriausite visus tuos iškilusius bokštus ir tas akmeninės tvoras. Ir pašalinsite, žinot, matot netgi kortą reiškia pašalinimo logiką. Visas kliūtis šalinsite sau negailestingai, neveltui ir liūtas krenta. Matot, jūs su tokia jėga, su tokiu ryštu pajutė, kad tai, kas supratė tai, kas jums kliudo ir trukdo eiti savo keliu, siekti sėkmės visose srityse, tiek meilėje, tiek karjeroje, tiek dar kažkur kitur, jūs nesustabdomai griausite tas akmeninės sienas, tarsi koks buldozeris norisi sakyti. Ir griausite be gailesčio, nes jūs būsite nesustabdomas šituo periodu, nes jūs negalite pakęsti, kad jums kažkas nesiseka. Dviniai, tai va, tai jūs eisite kiaurai sienas. Šeštoji karta. Disku valetas ir štai. O disku valetas tai vėlgi noras, kad ir po truputėlį, po žingsnelį, nors griebsite labai stipriai viską, bet imsite kažką, kaip sakyt, jau apčiuopiamo ir sužinosite daug dalykų, kurių galbūt nežinojote. Jums atsivers tie dalykai, kurie buvo nuo jūsų kažkaip tais arba paslėpti, arba jūs tiesiog jų nematėte. Ir turėsite kantrybės, plėsite savo akiratį, lavinsitės, tobulėsite ir tie pasikeitimai bus visiškai kapitalus. Ir štai, nėra, kaip sakyt, darbo, kuris netneštų vaisius. Ir šitas jūsų įdėtos pastangos atneš triumfą. Ir jūs džiaugsitės. Džiaugsitės tom permainom. Džiaugsitės savo darbu. Žinot, būna, kai žmogus stato ir džiaugiasi tuo, ką pastatė. Bet šiuo atveju norisi pasakyti, kad jūs nugriausite tas kliūtis, išgriausite, išvalysite, atsiribosite ir per tai ateis kažkoks žinojimas, akiračio praplėtimas, naujų dalykų, naujų idėjų ir sėkmė, pergalė ir visatos paguoda.
Ir krenta tifonas, 15-asis vyresnysis arkanas arba biblinis pikto žaltys. Geležinė logika jūsų. Kartais, žinot, yra pavojus užriesti nosį, yra pavojus tapti išdidžiais ir bus labai didžiulė pagunda parodyti savo valdžią, savo jėgą ir savo pranašumą. Nepiknaudžiaukite savo valdžią, nes vėlgi nėra dalykų, už kuriuos nereikia susimokėti. Nieko šioje žemėje nėra nemokamo. Bus pagunda pasiduoti į tuštybę, bus pagunda pasiduoti į išdidumą. Ir dėl to galite nepasiekti to, ko norėjote. Galimas dalykas, kad dėl šitų savybių įsivyravimo jūsų galvoje gali nueiti perniek jūsų didingi planai. Va, ir jūsų pasiekimai nebus tokie, kokių jūs tikėjotės. Tai bus kažkoks nepatvarumo jausmas ir, na, bergždumo jausmas. Ir čia žiūrėkite, jūsų korta yra. Tai va, tai būkite atsargus, nepasiduokite tam nelabojo gundimui, tom visom nuodėmėm, netgi išdidumas, netgi gopšumas, netgi valdžios troškimas pernelyg didelis. Visa tai, viso to reikėtų saugotis ir kaip įmanant mėginti išvengti ar atsiriboti. Nes, žinot, jūs galite griebtis čia tokio atstatymo susviravusių savo pozicijų, savo išdidumo pozicijų ir bus pagunda, kad jūs galite pernelyg iškelti aukštyn nosį. Jums aišku, jūs turėsite galę, jūs turėsite jėgą ir autoritetą šalinti iš savo kelio visus, kurie trukdo arba kurie nespėja su jumis koja į koją, kurie sukėlė jums nusivylimą, kurie nepateisino jūsų lūkesčių, bet jūs galite nusivilti savo šitais pernelyg tokiais drastiškais veiksmais, drastiškais žingsniais. Na ir pasižiūrėkime rezume. Intelektoiškumas, kardų tūzas. Bet jūs esat šaunuoliai dviniai ir jūs išlaikysite savo tą dvinišką tokį išvalgumą. Jūsų mintis bus aiškios, jūsų suvokimas bus aiškus ir jūs suprasite, kur link reikia pastumti, patraukti, kad nebūtų tos pastangos bergždžios, kad ateitų tas laimėjimas, kad ateitų tas triumfas ir kad išlaikytumėt savo tokias vat, stiprias pozicijas ir savo tą tokį energingumą. Ir į periodo galą jūs aiškiai suprasite, kur, kaip sakyt, kur yra šaknis, kame šaknis lypi. Ir imsitės tokių veiksmų, kurie atneš tikrai pergalę. Ir jums bus viskas labai aišku, kur ir ką jūs turite sakyti, kur ir ką jūs turite padaryti. Ir netgi bus labai jums aišku, kur jūs patys nedadarėte arba kur jūs patys perspaudėte. Tai čia liečia visas rytis.
Tai va, tai toks labai aiškus, labai aiški tokia prognozė dvynio ženklo žmonėms, nes čia matau tokį, žinot, iš pradžių toks lyg apatija, lyg tais ramumas, visiškas nusivylimas, dikinėjimas ir taip toliau, bet jūs paskui ant tiek impulsyviai, ant tiek imsitės ir vėl kažkas nesiseks ir vėl nepjausite tų, kaip sakyt, nepjausite to derliaus, kokio norėtumėte, ir tada ateis vėlgi per antrą tokį, kaip sakyt, antrą nusivylimo bangą, galima taip sakyt, tada ateis tas matymas, tas aiškumas situacijos. Ir jūs padarysite išvadas, ir padarysite teisingas išvadas, kas yra svarbiausia. Tai sėkmės didžiausios dviniams. Iki.